Esu kilęs iš Suvalkijos. Viena mano giminės atšaka yra apie Kybartus, kita apie Lazdijus. Su Lazdijų kraštu mane sieja daug sentimentų ir tiesiog mano šeimos ratas, su kuriuo aš daugiausia bendrauju, kaip tik yra pasklidęs šitose apylinkėse, būtent Lazdijų, Šventežerio, Simno, Veisiejų, Krosnos ir aplinkinėse parapijose. Esu, galima sakyti, čia ir užaugęs, dėl to su šiuo kraštu sieju savo ateitį. Po ilgų metų gyvenimo užsienyje tiesiog atėjo tas laikas, kada nori grįžti į tas vietas ir tokiu būdu teko įsilieti ir į visuomeninę veiklą šitame krašte. Esu Rudaminos miestelio bendruomenės narys, su kuria bendradarbiavome jau keletą metų. Ji yra įsteigta labai iniciatyvios ūkininkės Rūtos Simakauskinės ir šiame miestelėje gyvenantys žmonės yra susibūrę tiesiog kaip kaimynai kartu gerinti savo aplinką, puoselėti tradicijas, kultūrinį paveldą. Deja, atsitiko taip, kad šį gražų miestelį esantį įspūtingame kraštovaizdžio ruožė užgriuvo, labai netikėtai užgriuvo didelis projektas, būtent Lietuvos-Lenkijos elektros tilto projektas. Turbūt daugeliui teko girdėti apie šį projektą, apie šią numatomą grandiozinę statybą. Ji yra labai reikalinga Lietuvai, nereikalinga Lenkijai, nereikalinga visai Europai. Kas mus nuliūdino, kad projektas tėje buvo paruoštas labai neapgalvotai ir labai neatsakingai. Būtent Lietuvos ir Lenkijos pasienio ruožas yra netoks ilgas, apie 100 km, bet jis yra įspūdinga savo gamta, jis nebuvo niekada paliestas urbanizacijos, didelių statybų, dėl to esame išsaugoję vieną gražiausių Europoje kraštovaizdžių, daugybę retų gyvūnų ir augalų rūšių. Neatsitiktinai čia taip pat sukurta draustinių ir kitų gamtos saugojimo teritorijų. Tačiau, rengiant minėtą elektros energijos tilto projektą, kaip tik buvo pasirinktas ruožas tarp Žuvinto rezervato per gražiausias Lazdijų krašto ir Rudaminos krašto aukštumas, pačių turbūt įspūdingiausių Lietuvos piliakalnių papėdėmis ir įsibrauta taip pat pro Galadusio ežerą ir į gražiausius Punsko valsčiaus kaimus. Kuomet pirmą kartą išgirdome apie šį projektą prieš 4 metus, buvome labai nustebinti. Tačiau dar labiau mus nustebino keistas valdininkų elgesys, kad visuomenė, kurios teisė teikti savo pasiūlymus ir teikti savo nuomonę, tiesiog buvo nustumta nuo šio projekto klausimų. Ir dabar per 4 metus įvyko taip, kad buvo parengtas būtent techninis projektas, pasamdyti rangovai ir pradėti darbai. Laimė tie darbai kol kas vyksta tik tai Lenkijos pusėje tarp Elko ir Suvalkų, o Lietuvos pusėje pradėti įvairių įrenginių reikalingų minėtam tiltų statybos darbai apie Alytų. Taip pat buvo iškirsti miškai, labai, sakyčiau, brutaliai pasielgta pačiu gamtos atbudimo metu, išstumdant pelkes ir kitas gamtinius ruožus netoli Lietuvos ir Lenkijos pasienio. Tačiau mūsų bendruomenė, būtent Rudaminos bendruomenė, apsisprendė tiesiog nesudėti ginklų ir mes tikimės, kad Europos Sąjungos institucijos, kurios iš tikrųjų remia šį projektą, sugebės blaiviai įvertinti pasekmes ir galbūt tą neigiamą poveikį kažkokiu tai būdu, tiek poveikį tiek gamtai, tiek žmonėms svarbiausia, vietos žmonėms kažkokiu būdu minimizuoti. Esame pateikę skundus vadinamam Berno konvencijos
komitetui, veikiančiam Strasbūre. Tai yra Berno konvencija, kuri vienyje Europos valstybės, norinčią saugoti retąją gamtą, retas gyvūnų ir augalų rūšis. Lietuva taip pat yra įsipareigojusi tai daryti, tačiau matome, kad vykdant šį projektą bus pažeistos konvencijos nuostatos ir konvencijos įsipareigojimai. Taip pat Rudaminos bendruomenė yra pateikusi skundą Jungtinių tautų Oruso konvencijos komitetui. Oruso konvencija garantuoja žmonių teises aplinkos srityje. Tai būtent žmonių teisė į sveiką aplinką ir žmonių teisė priimti sprendimus, dalyvauti priimant sprendimus. Manome, kad rengiant šį projektą nei Lazdijų krašto žmonės, nei tikriausiai Punsko ir Seinų krašto žmonės nebuvo tinkamai informuoti apie galimas pasekmes. Nedažnas turbūt žino, kad tai nebus paprasčiausia elektros linija, tai bus objektas, kurio šiame krašte niekada nėra buvę. 60-70 metrų aukščio bokštai, laikantys didžiulės galios energijos laidus, elektros energijos perdavimo laidus, nuo kurių sklinda žmogui žalingas spinduliavimas, kurie kelia triukšmą, kurie yra kibirkščiuojantys. Žmogui nematome šviesos ruožė, tačiau tą kibirkščiavimą mato žvėrys ir paukščiai ir dėl to, pavyzdžiui, prožuvinta tiesiant tokia linija tikrai bus didžiulis neigiamas poveikis tam rezervatui. Taigi, visuomenė nedalyvavo, ne visi netgi ir specialistai apie tai buvo informuoti, manome, kad tuos konvencijos nuostatos buvo pažeistos, skundas yra įteiktas ir Ženevoje veikiantis konvencijos komitetas priims sprendimą, ar jisai matys pagrindo tam, ką mes bandome pasakyti, bet bent jau Berno konvencijos komitetas praeitą savaitę yra atsiuntęs Lietuvos Respublikos aplinkos ministeriją laišką, kuriuo ragina darbus sustabdyti bent tam laikotarpiu, kol bus atliktas nešališkas gamtos tyrimas. Tiesiog bandome dalyvauti ir norime, kad šis vienas gražiausių Europos kampelių nebūtų sunaikintas tokiu būdu priverstinai čia statant labai sudėtingus ir labai žmogų veikiančius objektus. Manome, kad viskam galima rasti geresnius sprendimus, galima bendradarbiauti visuomeniai, valdininkams ir privačioms kompanijoms, kurios tokius projektus daro. Kaip ir minėto tilto atveju, yra taip pat trumpesnės kelias, apie 10 km trumpesnė trasa, yra galimybė kloti po žeminius kabelius, o nestatyti šitas tikrai kraštovaizdį gadinančias ir žmogui kenkiančias ir gyvūnams kenkiančias atramas. Ir kol tie darbai dar netlikti, galimybės atlikti korekcijas yra.